Emocijų paleidimo praktika. Nekaupti savyje emocijų, surasti būdą joms paleisti yra labai svarbu. Ir šiandieną mes atliksime tokią kūrybinę praktiką, kurios atlikimu jums reikės vandeninių dažų, guašo ar akrilinių dažų, tokių, kokius jūs turite. Reikės teptukų ir vandens ir rašymo priemonių. Na ir žinoma, popieriaus lapo. Ir pirmiausiai, ką mes darome, tai paimame popieriaus lapą ir pabandykite jame susirašyti tas emocijas, kurias šiandieną jūs jautėte. Rašykite viską, visas emocijas, kurias jūs šiuo metu, kada darote praktiką, galite prisiminti. Tiek emocijų, kiek galėsite prisiminti, tiek ir užrašykite. Galbūt vėliau, kada imsite sąmoningai apie tai galvoti, jūs galėsite užrašyti daugiau ir prisiminsite daugiau būsenų, kurios kilo jums dienos metu. Tai galite atlikti vakare arba bet kuriuo kitu paros metu, kada turite tam galimybę. Ir kada jūs užsirašysite tiek, kiek norite emocijų. Paimkite ir nupieškite. Nesvarbu, aš dabar paimu kitos spalvos flomasterį, bet jūs tai galite daryti su tuo pačiu, tai neturi jokios reikšmės. Tiesiog nupieškite, jeigu ta emocija būtų linija, kokia tai būtų linija. Išreiškite emociją per liniją. Tai dar vienas iš būdų paleisti emociją, jūs galite, jeigu jaučiate poreikį, paimti gerokai didesnį popieriaus lapą, pražyti daug daugiau. Aš jums noriu tiesiog parodyti pavyzdį, kaip tą daryti, kad jūs žinotumėte, kad tai dar vienas iš būdų, kaip galima padaryti. Pirmą emociją pavaizdavau liniją, dabar antrą – abejonę. Tarkim, linijomis aš išreiškiu taip, pavaizduoju tokiu būdu. Ir sekantis žingsnis, ką mes darome, tai žiūrime, kokia tai yra emocija, jausmas, ką mes užrašėme. Imame teptuką ir pasirenkame spalvą, kuri labiausiai atitinka tą emociją, tą jausmą. Tiesiog pasirinkate vieną spalvą. Ir su ta spalva, jeigu norite, galite imti atskirą popieriaus lapą ir ten pradėti piešti, bet galite daryti ant to paties popieriaus lapo tiesiog spalvą perkeliant, susiejus su ta emocija ant popieriaus lapo. Nesvarbu, kokiu būdu. Ką jūs nupiešite, galbūt jūs atvaizduosite kažką konkretaus, o gal tai bus labai abstraktu, taip kaip jums patinka. Galite daryti visiškai intuityviai, taip kaip jūs jaučiate. Ir dabar, norėdama tiesiog pademonstruoti praktiką, aš darau greitai, bet jums labai rekomenduoju tai daryti savo tempu, lėtai, įsiklausant į save, neskubant. Galite sukurti savo tokį dienoraštį ir paskirti tam sąsiuvinį ir tarkim kiekvieną dieną vakare užsirašyti
emocijas, kokias jautėte, ir jas paleisti. Tokiu būdu. Kada darysite dažniau, galėsite matyti, galėsite palyginti, kaip keičiasi jūsų emocijos. Tuomet imate kitą spalvą ir pažiūrėjus, tiksliau pirmiausiai pažiūrite, kokia tai yra emocija ir kokia tai būtų spalva. Spalvas galite taip pat arba sąmoningai galvoti, aha, tai yra tokia emocija, kokia spalva man labiausiai atliepia, arba intuityviai paimti, kaip dabar tai padariau aš. Ir vėl paimate. Teptuką ir piešiate kitą emociją. Išsklaidote ją popieriaus lape taip, kaip jums patinka. Galbūt net labai mielas akiai paveikslas jums gausis. Jeigu neturite vandeninių dažų, lygiai tą patį galite daryti su spalvotais pieštukais arba su flomasteriais, su tuo, ką turite. Pasistenkite pajausti, kiek norite tapyti tą spalvą, kiek norite ją piešti, kiek norite jos paskleisti popieriaus lape. Dar kartelį žvilgtelėjome į savo emocijas. Pas mane užrašyta džiaugsmas, į mūsų sekančią spalvą ir vėl tą patį, galvojant apie tai, kas džiaugsmingo buvo, ką šiandieną džiaugsmingo jaučiau, tiesiog paskleidžiu šitą spalvą ant popieriaus lapų. Spalvas be jokios abejonės, kad galite maišyti, jos tarpusavyje gali susimaišyti. Ant popieriaus lapo jūs galite daryti viską, ką tik norite. Galbūt tų emocijų, ką jūs užsirašysite, jų bus gerokai daugiau. Ir gal jums reikės kito popieriaus lapo. Ant vieno rašysite, ant kito piešite. Ir tokiu būdu, lėtai, neskubant, jūs pajusite, kaip imate nurimti, kaip apgalvojate, kas vyko jūsų dienoje, kokie konkretūs įvykiai jums sukėlė šitas emocijas, jausmus, kuriuos užsirašėte. Jūs mokysitės geriau save pažinti, suprasti save, suprasti savo emocijas. Štai tokia praktika. Naudokitės. Tegul jinai atneša jums kuo daugiau naudos
Ir priminsiu, kad visos praktikos veikia, o geriausia veikia tos, kurias jūs išties praktikuojate. Tam kartui tiek. Pasimatykime socialiniuose tinkluose, kur jūs galite mane surasti Lina Kalba tiek Facebook'e, tiek Instagram'e. O taip pat galite užsukti į mano puslapį www.linakalba.lt. Na ir žinoma, jeigu video buvo naudingas, nepamirškite paspausti pirštuko į viršų, like arba lietuviškai sakant pamėgtuko. Taip aš galėsiu žinoti, kad jums tai, ką pamatėte, buvo naudinga ir reikalinga. Iki kitų pasimatymų.